Dievo širdies ir mes išplauktume jo malonių ženklų. Pamiršo ir įsakymą, negeisk nei vieno daikto, kuris yra tavo artimo, o pamiršę grobė ir naikino. Patirtis seniai buvo įrodžiusi, kad gailestingumas laimi ir mumyse gailestingumas būtų laimėjęs žymiai anksčiau, jeigu būtume turėję tinkamus mokytojus. 61 metų užgeso Vasario 16-osios gimnazijos direktoriaus Andriaus Šmito gyvybė. Pravirko iš vargo šermukšnė, negailo jai vasaros, ne. Norėjusi kartelio gurkšnį, paskendo girus virne. Ir laukia, ar kas jos suogų, neieško su vėjais šiluos, vaišina, vaišina pro juoką, ilgai svečia uogo myluos. Vilniuje poezijos paukštė išsivedė poetą, kultūrininką, redaktorių, nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatą, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino karininko kryžiaus kavalierių, poezijos pavasario laureatą, Lietuvos rašytojų sąjungos narį Kazį Bradūną. Balandžio 11 dieną Vilniuje mirė pasaulinio garso Lietuvos kalbininkas, baltistas, nepriklystamas mūsų kalbos mokovas ir tyrinėtojas, habilituotas humanitarinių mokslų daktaras, Vilniaus universiteto profesorius, akademikas Vytautas Mažiulis. Maitintoja moko begėdį, trauki šalin savo žalią skėtį. Džiūsta obelys sode prie kelio. Kitą dieną geroji dvasia išsivedė už rankos Kreivėnų kaimo 79 metų artoją Juozą Venclauską. Vaikščiot nemokė, lapai nekrinta, gardus būt vaisiai, beržas nelinksta, dangus negailėdama. Šių metų kovo 4 dieną visai netikėtai iš rankų išsprūdo gyvenimas 59 Petrui Gavėnui. Iš lauko pareinančio, žirgelį parvedančio. Su mūsų pasaulio atsisveikino 70 dienų Aldona Berneckienė.
galvoju amžiais nepasikeitus. Vandens skenduolių ašarom gūlė, kur jos per krantą ritasi greitos. O 31 dieną amžinam sapnui užmigo 61 metų Birutė Gudaitienė. Bet toliuos mano laikas, manęs dar toliai lauks nakčia. Viltis girdžiu greit, šauks namoliai, lygų Šių metų Liepos 7 dieną juodoji šmėkla savo sparnu apgobė Juozą Nevolį. Dienų neskaičiuosiu, prasmės nebeturi jos, visos beviltės. Auks namoliai, lygu priugiliai mėlyni. Erdvės ilgiuosi, kaip ligšioliai, lakštutės balso sutemny. Sutemny.